kurios jau ir dabar jos yra prieinamos per e-valdžios portalą. Tokios pakankamai plačiai naudojamos paslaugos kaip pajamų ir turto deklaravimas. Per mokesčių inspekciją galima įsijungti apie visą asmens tapatybės kortelę. Tau derėtų susišukuoti plaukus. Gyvenamosios vietos deklaravimas. Štai prisimenat neseną tokį įvykį, kai... Aš išvažiuoju, neturėjau laiko pagaminti, nusipirka nors. Buvo nesusipratimų tam tikrų ir užsienio gyvenančių piliečių atžvilgiu kontroliuoti, deklaruoti savo atvykimą. Taip. Ne. Nežinau. Nežinau ir man nerūpi. Klausyk, tai to ne aš viską metei ir išvažiavai. Tai kam ją palikai? Pasiimk ir savo dukrą. Man ir taip rūpėšių pakanka. Turiu problemų. Aš turiu eiti. Asmens tapatybės privalomosios privalomojo sveikatos draudimo mokėjimais. Buvo nesusipratimų tam tikrų ir užsienio gyvenančių. Man nusibodo, ji nuolat prie manęs kabinėjasi. Tau derėtų susišukuoti plaukus. Čia jį kalta, kad jie išsiskyrė. Jau 3 metus nemačiau savo tėvo. Viską, susirasiu jį. Ei, palauk. Čia ne tavo? Taip, ačiū. Nėra už ką, bet žiūrėk, daiktų tai nemėtik. Pasiklydai? Jo, nerandu šio namo. Nu, čia visai netoli galiu nuvesti. Viskas, atėjom. Ačiū už pagalbą. Gal kada dar susitiksim? Gal. Nu? Labą dieną. Aš ieškau čia gyvenančio vyriškio. Aš irgi ieškau vyriškio. Bet gyvenu čia viena. Vyriškis su 2 vaikais ir žmona gyveno prieš mane. Ir išvažiavo. Nežinau, kaip tau padėti. Neradau tėčių.
Alio? Tėti?